Jūrininko profesija Lietuvoje turi senas tradicijas. Tai ypatinga profesija. Jos negalima pavadinti specialybe, nes tie, kas plaukioja jūroje, žino, jog tai sielos būsena. Dauguma jūrininkų didžiuojasi savo profesiją. Dažnai perimama iš kartos į kartą. Jūra – tai romantikos ir atradimų versmė. Savotiški vartai į pasaulį. Dar antikos laikais didžiausi pasaulio atradimai vyko jūroje. Ką šis suvokimas šiandien reiškia žmonėms, gyvenantiems prie jūrų, ir šalies piliečiams, kurios ekonomika maitina jūros verslas? Ar žino šiandieniniai jaunuoliai, rinkdamiesi savo gyvenimo kelią, apie jūrininko profesijos perspektyvas ir galimybes? Norint atsakyti į šiuos klausimus, 2009 metų balandžio 24 dieną Lietuvos aukštojoje jūreivystės mokykloje pirmą kartą vyko konkursas Jūrų keliais 2009, skirtas vyresniųjų klasių moksleivių supažindinimui su jūrinėmis specialybėmis, propaguoti jūrininko profesiją bei patraukti jaunimo dėmesį. Konkurso iniciatoriai ir organizatoriai – Lietuvos aukštoji jūreivystės mokykla ir uždaroji akcinė bendrovė Navikonas. Iškilmingame konkurso atidarime renginio dalyvius sveikino Lietuvos aukštosios jūreivystės mokyklos direktorius, koncertavo Lietuvos karinių jūrų pajėgų pučiamųjų instrumentų orkestras, buvo pristatytas konkurso pagrindinis remėjas akcinė bendrovė DFDS Lisko, kuris įsteigė pagrindinį konkurso prizą kelionę keltų į Karlshamną, Švediją. Konkursą Jūrų keliais 2009 rėmė ir kitos jūrų verslo organizacijos. Konkurse dalyvavo Klaipėdos Aitvaro, Varpo, Vėtrungės, Žaliakalnio ir Žemynos gimnazijų, Aukuro, Baltijos ir Priekulės Jėvos Simonaitytės vidurinių mokyklų 10-11 klasių moksleivių. Kiekvieną moksleivių komandą sudarė 8 nariai. Įdomu, jo komandos sudėtyje buvo ne tik vaikinai, bet ir merginos. Moksleivių komandos iš anksto nežinojo, kokias užduotis teks atlikti kiekvienam dalyviui. Todėl net sunkiausia ir sudėtingiausia užduotį atlikti turėjo būti pasiruošę visi, net merginos. Nepriklausomai nuo komandos sudėties, konkurso reikalavimai visiems dalyviams buvo vienodi. Moksleiviai rungėsi 6 konkurso rungtyse – baseine, dūmų labirinte, navigacinėme treniruoklyje, virvės tempimo rungtyje, metlinio metimo užduotyje ir teorinėje dalyje. Užduotis moksleiviai atliko labai entuziastingai, kiekvienas siekė nugalėti ir stengėsi užduotį atlikti kuo geriau ir kuo greičiau. Užduotyje vykusioje baseine 3 komandos nariai turėjo kuo greičiau teisingai apsivilkti hidrokostiumą, nuplaukti iki plausto ir įlipti į jį. Šios užduoties atlikimą labai atsakingai sekė instruktoriai, dalyvaujančius rungtyje palaikė kiti komandos nariai. Ši užduotis gerai pasirengusiems moksleiviams nebuvo sunkiai įveikiama. Dūmų labirinto užduotis pasirodė sudėtingesnė. Čia konkurso dalyviai turėjo kuo greičiau apsivilkti gaisrui atsparę aprangą ir kitą reikalingą įrangą, pereiti dūmų labirintą, rasti iš jo išėjimą ir išnešti iš ten buvusį objektą. Dūmose moksleiviams buvo sunku orientuotis, be to judesius varžė specialiai apranga. Nepaisant to, šioje rungtyje dalyvavo ir merginos. Trečiajai užduočiai, kuri vyko navigacinėme treniruoklyje,
kitaip vadinamu simuliatoriumi. Komanda turėjo pasiruošti itin kruopščiai, nes čia, bendradarbiaudami tarpusavyje, komandos nariai turėjo vairuoti greitaeigį katerį nurodytų maršrutų, atsižvelgiant į ženklus ir vengiant susidūrimų. Šią užduotį atliko trys komandos nariai – kapitonas, šturmanas ir vairininkas. Tai, ko gero, buvo pati įdomiausia, nors ir sudėtingiausia konkurso dalis. Moksleiviai azartiškai, tačiau kruopščiai ir atsakingai atliko užduotį. Moksleiviai taip pat varžėsi senąją jūreivišką pramogą vadinamoje virvės tempimo užduotyje. Šios rungties tikslas buvo išsiaiškinti, kurios komandos fizinės jėgos stipresnės. Nugalėjo, žinoma, stipriausiųjų komandą. Paskutinė fizinių jėgų reikalaujanti užduotis buvo metlinio metimo užduotis. Moksleiviams iš pradžių pasirodė paprasta, tačiau pabandė mesti specialų lyną, tai yra metlinį. Jie pamatė, kad ši užduotis nėra tokia paprasta, kokia iš pradžių gali pasirodyti. Paskutinė konkurso užduotis buvo teorinių žinių patikrinimas. Joje dalyvavo visa komanda. Ši užduotis susidėjo iš teorinių jūrų geografijos klausimų. Čia reikėjo puikiai žinoti jūrinės valstybės, šių valstybių vėliavas, kokios jūros ir vandenynai skalauja jų krantus, žinoti jų uostų pavadinimus. Atsakymų laikas buvo labai ribotas. Teorinės užduoties atsakymai kompetentingos kapitonų komisijos buvo vertinami itin griežtai. Ruošiantis konkurso užduotims, moksleiviai turėjo puikią galimybę susipažinti su jūrinėmis specialybėmis, pasimokyti jūrų geografijos, kitų dalykų reikalingų jūrininko profesijai. Konkurso dalyviai itin entuziastingai ir azartiškai palaikė savo komandas. Tryško energiją, optimizmu, džiaugiasi kiekviena iškovota pergalė. Buvo apdovanotos ir vertintos visos konkurse dalyvavusios komandos, o konkurso jūros keliais 2009 pagrindinį prizą kelionę keltų į Švediją pelnė greičiausia ir sumaniausia Klaipėdos Vėtrungės gimnazijos moksleivių komanda. Šiai komandai akcinės bendrovės DFDS Lisko generalinis direktorius Hans-Henrik Pedersen įteikė didžiulį simbolinį bilietą. Konkurso metu moksleiviai suprato, jog jūrininko kelias nėra toks paprastas ir lengvas, ir ne kiekvienas užlipęs į laivo denį tampa Kolumbu, Nelsonu ar Džeimsu Kuku. Bet kol yra jūra, tol yra vilties.